Kovo pabaigoje Lietuvoje kilusio potvinio padaryti nuostoliai siekia beveik 10 milijonų litų. Iš jų apie 2,5 milijonų sudaro žala gyventojams. Kada ir kaip žadama atlyginti nuostolius? Klausime vidaus reikalų ministro Raimundo Palaičio. Labą vakarą. Labą vakarą. Tai iš tikrųjų, kaip pavyko suskaičiuoti potvinio padarytą žalą ir kas labiausiai nukentėjo? Na, nukentėjo šiaip pagrindę kelių infrastruktūros, nes potvinis šį pavasarį buvo ypatingai didelis. Ir kas įdomiausia, jisai buvo netikėtose vietose. Ir šiandien vyko ekstremalių situacijų komisijos posėdis. Mes apsikeitėm patirtim, pažiūrėjom, kur trūkumai, kur viskas buvo gerai. Įvertinom padarytą žalą ir nusprendėm kreiptis į vyriausybę dėl tam tikrų žalų kompensavimo iš valstybės rezervų. Gyventojams žala yra 1,5 milijono. Ar visi gali tikėtis tos žalos atlyginimo? Na, iš tikrųjų, iš to 2,5 milijono, maždaug 1,8 milijono, tai yra nuostoliai Kauno rajone. Kauno rajone pastatyti namai tie, kurie nukentėjo nuo potvinio, buvo padidintos rizikos zonose ir aplinkos ministerijos nuomonė ten neturėjo būti statyti namai, tačiau savivaldybė vis tik tai davė leidimą statyti tuos namus. Na ir čia situacija iš tikrųjų gaunasi šiek tiek dvejopa, nes ten jų neturėjo būti. Tačiau namai pastatyti teisėtai, nes savivaldybė išdavė leidimus. Tai šiaip dabartinis įstatymas imperatyviai neįpareigoja kompensuoti nuostolių, parašyta vyriausybė gali kompensuoti nuostolių, gali ir ne. Tai aišku, 2,5 milijono litų čia yra pagal gyventojų pareiškimus. Juos reikia peržiūrėti, pasižiūrėti, kad tos išlaidos iš tikrųjų buvo faktiškai patirtos, na, sakysim, pagal dokumentus, pagal popierius. Ir aš taip įsivaizduoju, kadangi Lietuvoje šiai dienai pinigų nėra pakankamai daug, tai reikėtų atsižvelgti ir į pareiškėjų socialinę padėtį. O kokia ta žalos atlyginimo tvarka bus? Ar jie jau yra nustatyta, ar irgi dėl to spręs vyriausybė? Na, visų pirma, mes turime atlyginti žalą tiem ūkio subjektam, kurių paslaugomis buvo pasinaudota likviduojant padarinius potvinio. Tai sakysim, technikos skubus panaudojimas ar žmogiškųjų resursų skubus panaudojimas, tai yra 192 tūkstančiai litų. Dalis iš tų pinigų jau savivaldybės kompensavo, bet mano įsitikinimu vyriausybė iš vyriausybės rezervo fondo turėtų tiek ūkio subjektam, tiek savivaldybėm tą kompensaciją suteikti. Dabar kita suma apie 330 tūkstančių litų yra valstybinėm institucijom, na, patirtai žalai nuo potvinio atlyginti. Tai nėra, sakysim, atlyginimas už darbą ar dar kažkas tokio, bet štai pavyzdžiui, pasieniečių malūnsparnis skraidė nuolat žvalgybinėje misijoje. Tai yra pakankamai didelės kūros sąnaudos. Potvinis nuplovė pakankamai daug sienos, valstybinės sienos markiravimo ženklų. Taip pat ryšio bokšto vieną bokšto pylimą pakankamai stipriai apgadino. Tai irgi reikalinga tas išlaidas kažkaip kompensuoti, nes tai yra, na, kaip ir papildomas ekstra išlaidas. Toliau kūro sąnaudos, nes policija turėjo nuolat prižiūrėti, neprileisti, sakysim, turistų į potvinio zoną, nes jie tik tai kamščius būtų sudarę, o ne realiai kažkokią situaciją pataisę. Tai, ministre, suprantu, tu išlaidų daug. O dabar apie pastaro laiko aktualijas, tai kas vyksta Garliavoje, koks jūsų būtų vertinimas, kas dabar vyksta tenais? Na, mano įsitikinimu, mano požiūris yra toks, kadangi ta senesnė krizė dėl teismo sprendimo buvo kaip ir suvaldyta, teismas šiek tiek pakeitė savo sprendimą, bet iškilo nauja problema, nes Kedžio tėvai nesilaiko teismo sprendimo dėl reguliaraus vaiko nuvežimo pas vaiko motiną. Tai, na, dėl šitos krizės, tai mano įsitikinimu, vaiko teisų apsaugos tarnyba turėtų kreiptis į generalinę prokuratūrą, o jinai turėtų spręsti, pradėti ar ne iki teisminį tyrimą dėl to, kad nesilaikoma teismo sprendimo. Tai tiek. Nes mano žiniomis šįryt nebuvo ten tai yra nebuvo daug žmonių, buvo keli žmonės ten Garliavoj, nebuvo rimtų trikdžių vaiką nuvežti pas vaiko motiną. Tiesiog buvo pasiteisinta, kad jiem trukdė, matyt, priežastys kitos ir mano supratimu prokuratūra turėtų išsiaiškinti. Aišku, ačiū, tai buvo Raimundas Palaitis, vidaus reikalų ministras.